Sveiki, mano vardas Laurynas ir šiandien labai trumpai Jums papasakosiu apie mūsų sistemos galimybes ir kaip Pasteam projektų užduočių valdymo sistema yra naudojama administracijų veikloje. Tai pradėkime nuo projektų sąrašo. Iš esmės tai yra vieta, nuo kurios dažniausiai prasideda darbas sistemai. Čia matome bendrą visų kada nors į sistemą įvestų projektų sąrašą. Pasteam leidžia susivesti neribotą kiekį projektų, todėl nesvarbu, ar jų yra keli ar keli šimtai, visi jie lieka sistemoje ir bet kada gali būti lengvai surandami. Labai svarbu, jog net ir pasibaigę ir nebeaktualūs projektai niekur nedingsta. Tai reiškia, kad visada galime grįžti, pasižiūrėti projektų vykdymo istoriją, sprendimus ar kitą aktualią informaciją. Be to, tokio tipo sąrašų sistemoje yra ne vienas. Labai panašiai atrodo veiklų, užduočių bei kiti sąrašai. Tad išmokę dirbti su vienu, iš esmės jau mokate naudotis ir kitais. Jeigu projektų daug, natūraliai atsiranda poreikis juos atsirinkti. Tam naudojame filtravimo funkcionalumą. Galime naudotis jau iš anksčiau sukurtais filtrais arba susikurti savo naujus, pagal skyrių, statusą, atsakingus žmonės, datas ir panašiai. Esant poreikiui, visus šiuos sąrašus galima eksportuoti CSV bei Excel formatu. Gerai, judėkime toliau ir pasižiūrėkime, kas slepiasi konkretaus projekto viduje. Tai atidarome bet kurį mums aktualų projektą ir čia labai aiškiai matome projekto puslapį, kuris susideda iš dviejų pagrindinių dalių. Tai viršutinėje dalyje turime visą pagrindinę informaciją apie projektą. Tai yra pavadinimą, tipą, prioritetą, numerį, atsakingą asmenį. Kitaip tariant, viską informaciją, kurią svarbu matyti iš karto vos atsidarius projektą. Čia taip pat galime prisidėti papildomus laukus, tai tokiu būdu kiekviena organizacija projektų puslapį gali pristaikyti būtent pagal savo poreikius. Pačiame viršuje galime prisegti failus bei rašyti visus su šiuo projektu susijusius komentarus. Tokiu būdu turime galimybę visą projekto informaciją turėti vienoje vietoje, kad nereikėtų jos ieškoti per skirtingus elektroninio pašto dėžutes, laiškus ar sistemas. Apatinėje projekto dalyje matome korteles. Kiekvienoje iš jų yra informacija susijusi su skirtingu projekto aspektu. Tai pirmoje Gantt kortelėje turime galimybę susidėlioti savo projekto planą, nusistatyti darbų eigą, sudėlioti datas ir dešinėje pusėje gauti automatiškai sugeneruotą kalendorinį grafiką. Tai būtent šis grafikas padeda daug paprasčiau valdyti projekto terminą. Taip pat labai paprastai ir patogiai galime pasirinkti, kokią informaciją norime matyti tiek eilutėse, tiek stulpeliuose. Kadangi Pasteam sistema turi integruotą užduočių valdymo funkcionalumą, mes galime iš kiekvienos projekto eilutės labai paprastai sukurti užduotis ir jas deleguoti atsakingiems žmonėms. Iš visų projektų kuriamos užduotys automatiškai atsiranda Kanban užduočių lentoje. Tai dabar trumpai parodysiu, kaip jinai atrodo. Tai kaip minėjau, iš bet kurio sistemoje esančio projekto, sukūrus užduotį ir ją delegavus savo ar tai kolegai, jinai atsiranda vienoje lentoje, kur kiekvienas žmogus labai paprastai gali matyti visus savo darbus. Tai kiek darbų šiai savaitei yra suplanuota iš viso, kiek iš jų vėluoja, yra suplanuota šiandienai ar likusiai savaitės dalį. Ir svarbiausia, pakeitus užduoties statusą čia, tai yra šioje lentelėje aš kaip žmogus pasižymiu, kuriuos darbus jau padariau, ir tas pokytis automatiškai atsispindi projekto grafike, iš kurio ta užduotis buvo deleguota. Tokiu būdu mes galime projektus valdyti proaktyviai ir projektų grafikuose matyti progresą realiu laiku. Taip pat visas šias užduotis ir žmonės galime grupuoti pagal skyrius ar komandas ir žiūrėti tiek iš darbuotojo, tiek iš projekto perspektyvų. Tai trumpai apžvelgėme užduotis, galime grįžti atgal į projektą. Dabar trumpai apie finansus. Tai finansavimo šaltinių kortelėje galime planuoti, iš kokio šaltinio ir kiek lėšų tikimės gauti projektui. Vėliau žymime, kiek faktiškai pavyko jų gauti ir planuojame, kaip tas lėšas panaudosime projekto eigoje. Vykstant projektui, po to jau turime galimybę sekti faktinį lėšų panaudojimą bei matyti likučius realiu laiku. Tai padeda labai aiškiai kontroliuoti projekto biudžetą. Dar viena naudinga dalis tai yra atviri klausimai ir išmoktos pamokos. Tai šiuose kortelėse galime matyti visus projekto metu užregistruotus atvirus klausimus, pastebėjimus bei kaupti išmoktas pamokas, kurios labai praverčia planuojant projektus ateityje. Ir galiausiai, kad pamatytume platesnį vaizdą, atsidarome ir einame prie projektų portfelio.
Tai projektų portfelis yra vieta, kurioje galime matyti visus aktualius projektus, labai patogiai matyti visą bendrą projektų ir situaciją organizacijoje, juos filtruoti pagal skyrių, atsakingą asmenį, projektų tipą ar bet kokį jūsų pačių sukurtą filtrą. Kiekvieną iš matomų projektų galima išskleisti ir matyti visus projekto terminus, vėlavimus, užduotis bei komentarus. Dešinėje pusėje matome, kaip visi šie projektai tarpusavį persidengia laikė. Tai apibendrinant, Vaisteam leidžia visą projektų valdymą turėti vienoje vietoje, nuo projekto portfelio bei vieno projekto vaizdo ir užduočių planavimo iki finansų bei analizės.